Vis dar Klaipėdos LCC tarptautinis universitetas. Locenietė iš trijų taškų zonos dar kartą pataiko Lyną Locenietę. Kurtis Slavickaitė. Nesėkmingas Rimkevičiūtės perdavimas ir čia jau Nauselio paleidžia kamuolį, tačiau netaikliai. Na, čia Pupkevičiūtės perimtas kamuolys. Taip. Rimkevičiūtė greitoje atakoje. Organizuoja ataką Locenietė. Viena link krepšio ir du taškai greitoje atakoje. Meda Plėtkutė bandė ištraukti. Širdutinė nuotolio ir netaiklus jos metimas aidint atakos trukmės signalui. Ir Bulanė organizuoja savo ataką. Viena per visą aikštelę ši gynėja. O čia Malija Bambrik. Antros minutės iki antrojo ketvirčio pabaigos. Na, o čia Kesidį Michalko. Vanjama. Įmeta kamuolį Popkevičiūtėj. Aleksieva. Nepavyksta jai saugoti kamuolį ir jau LCC. Kibirkštis pirmauja prieš